Na ką, sveiki visi. Šiandien bus eilinis išpakavimas iš Temu arba Temu. Taip. Čia turėtų būti du daiktai. Taip. Turėtų būti laikrodis. Toksai. Oho, koks didelis. Nuotraukose buvo labai mažas. Čia skirtas laikrodis į vonią. Va tai va pakabinat, arba pakabinat ant kokio ten varžtelio, arba nu, sto, kaip jis vadinasi, sto oro, jo. Taip, pažiūrim ar veikia. Taip, pažiūrim ar veikia. Turėtų rodyti temperatūrą, turėtų būti timeris. Ir kas dar? Ir viskas. Ok. O geras. Nusistatos paspaudžiant mygtukų fizinių nėra. Taip, dabar čia stovi guma kažkokia, silikonas gal, nežinau. Puiku, reiškia nepateks vanduo, nes jis skirtas būtent vonioj. Taip, man reikia nustatyti laiką dabar. AM. Man AM netinka. Taip, tai bus po 5:09 dabar. 5 valandas ir, nu, tegul bus 10 minučių. Toliau nusistatom. Taip geriau matosi, matau jums. Metai. Dabar 25-ieji, puiku. Kas čia? Mėnuo turbūt. Jo, mėnuo. Dabar yra vasaris. Ar matosi, vasario. Aš nežinau, kokia dabar vasario. Tuoj minutę. Vasario 10. Oi. Ir nusimušė. Tai vasario 10. 12 valandų nori 24. Fahrenheitai Celsius. Viskas, štai. Ir yra dar timeris. Va. Minučių timeris, ar ne? Kiek čia maksimaliai gali būti? Turbūt bus 60 ar 59. O, jūs nematot. Neveikia. O veikia. Taip, tai turėtų būti 99 minutės. Jo, 99 minutės. Timeris. Pažiūrėjot į vonią ir nusistato timerį. Ok, šiuo atveju timerį mums nereikia. Sekundės rodo, puiku. Po 5:11. Tai va toks. Tai va toks daiktas. Taip, tikiuosi vandens nepribėgs. Turėtų būti viskas gerai. Taip, žiūrim kitą. Čia turėtų būti toksai dėklas iPhone'ui 15. Su tokia, žinot, kaip vadinasi privacy filter. Privačia plėvelė, nežinau kaip lietuviškai. Aha. Dar reikia išmokti dar. Nes neaišku kaip išimti. Nes čia visa pakuotė, žodžiu. Ok. Greičiausiai bus taip. Čia pasispaudžia ir čia iškrenta arba ne. Nemoku šitą išardyti. Taip, šitą nuimam. Ok. Negi instrukcijos reikės ieškoti tokiam paprastam dalykui. Aha.
Taip, čia nusiima. Taip, dabar man reikia patekti į vidų. Nu, ar yra instrukcija? Nėra. Tai reiškia taip, spaudžiu pauzę ir išsiaiškinsiu. Nepastebėjau, kad čia yra štai toks. Galite priklijuoti irgi prie sienos. Irgi vat, čia įdomu lipni juosta ar oro irgi. O, geras, čia lipni juosta. Tai gali dar tą laikrodį priklijuoti prie sienos. Jeigu neatsiklijuos nuo drėgmės. Taip, čia pasirodo labai paprastai atsidaro, šitos į šoną, atsifiksuoja. Ir va taip atsidaro kažkaip tai panašiai. Aha. Taip, dabar, kai supratau, čia plėvelė dar yra iš vidaus, kurią norėčiau aš nuimti, nes jinai man čia nereikalinga. Jo. Nes nieko nesimato per ją. Taip. Nu, gerai. Ar čia ne plėvelė? Nu, po to išsiaiškinsiu. Čia greičiausiai ne plėvelė, bet taip įsideda telefonas. Tik tai šitie va nelabai laikosi. Ir dar minusas matau, šiek tiek uždengia mikrofoną. Oi, nematot, šiek tiek uždengia mikrofoną ir garsiakalbį. Taip, čia. Ok. Tuoj. Ok, šitas mygtukas veikia. Power. Antena čia turbūt. Taip, šitie mygtukai veikia ar ne? Veikia. Šitas irgi veikia. Nu, tikiuosi bus gerai. Matosi telefonas. Čia nežinau, galima, negalima. Man tai nepatinka, kad uždengta, nes gali dar nuotraukos kokybę įtakot. Nu, nusiima, jo. Matau, kad nusiima. Va. Puiku. Bet man nepatinka, kad čia uždengtas. Gali drėgmė ten papulti ir taip toliau. Bus nelabai ryšku. Nu, tai žodžiu, taip, va, jeigu kas bandys užsakyti, tai čia susideda iš dviejų dalių, šiek tiek uždengia mikrofoną. Bet kaip privacy, tai jis neblogas, nes iš šono matau nesimato. Čia esmėjo, kad apsaugoti ten duomenis, jeigu kas nors jeigu važiuojate autobusu ir nieks jūsų nematys iš šono. Tai va. Tai šį kartą tokios siuntos siūlau pasižiūrėti aprašymą, ten rasit linkus. Iki kitų kartų.